rezultatas aiškus ir ne tai, kad ten pakišo koją vienas ar kitas dalykas, bet paprasčiausiai gal perdegėm ir atėjom galvodami, kad apibėgsim, apdėliosim juos ar dar kažką, nes tikrai pradžiai paleidom juos, kas jiems suteikė tokį psichologinį ramumą ir jie savo ramiai žaidė toliau tas ir laikėsi 10-11 taškų visą laiką. O kas būtų buvę, jeigu mes būtume nuo pat pradžių jų nepaleidę, tai čia būtų buvę, kas būtų buvę, tas būtų buvę, dabar yra kaip yra ir nieko nepakeisi. Tai, ką nuo pat pradžių planavom neklysti, padarėm tokių klaidų, aš nežinau, ar ten buvo daug baudų, bet mums paprasčiausiai pačio išmušinėjo kamulis ir to jie pasinaudojo, bėgo ant greito, mums sudėliojo. Lengvai tiesiog atitrūko ir paskiau tą skirtumą laikė visas varžybas. Aišku, davėm nemažai pakartot po savo krepšių šansų. Ir gal pagrindinis toks, kad nesustabdėm jų lyderio Duranto, kuris mus paprasčiausiai nužudė. Matot, savo pozicijai jis vis tiek yra labai aukštas ir jau kai jam eina metimas, aš nežinau, kas jį gali uždegti, čia reikia paprasčiausiai gal ar tokio patūgo, nežinau, čia yra vienas geriausių pasaulio krepšininkų, taip kad žinot, jį sustabdyti, manau, šiuo metu pas mus nėra kam. Ne tai, kad nėra kam, gal kitą dieną būtų geriau ir sustabdytumėm, bet dėja šiandien nepavyko. Ir kaip tik treneriai akcentavo ir mes žinojom prieš varžybas, kad reikia tausuoti kamuolį, kad reikia atsargiai žaisti, reikia saugoti kamuolį perduodant, saugoti kamuolį varantis. Nu, šiandien tas nepavyko, jie tikrai ne kartą ir žodžiu perėmė lengvus kamuolius, to pasekoje bėgo į greitą polimą, užbaigė taškus. Mum pirmas kelinys irgi, kaip pasakyti, nelabai pavykęs. Nežinau, gal jau duliukas, gal dar kažkas, tai metimai nėjo, gal būtų kitai buvo, jeigu vienas kitas būtų įkritęs, kas ten gali žinot, bet nu, jie šiandien stipresni, reikia pripažinti. Nemanau, kad teisėjai tikrai padarė savo, kad mes pralošėm dėl teisėjų, pralošėm dėl to, kad patys klydom, neatsitvėrinėjom ir neuždengėm jų lyderį. Paprasčiausiai jų yra rankos. Jeigu kas liečia ten tos išmušimus, yra tikrai rankos staigios, krapšta tos kamuolius, tai čia neteisėjavimo klaidos buvo. Paprasčiausiai mes truputėlį galėjom tausot daugiau kamuolį ir tvirčiau jį laikyti. Visa širdimi už Lietuvą ir tik tai visas 100% atiduoti visas jėgas, kiek yra likę. Ir čia nėra, kaip sakoma, ar užteks, ar neužteks, užteks. Noras buvo didelis išlošti. Išlošė jie stipresni, nepralošėm kažkam tai, kas būtų, sakyčiau. Tikrai rūbiniai visi susitarėm, kad išeisim iš rūbinės, visi pamiršim tai, kas buvo šiandien ir rytoj eisim dėl to medalio, kadangi mes jo labai norim ir bandysim siekti.